Seibutis, Juanas Palacios, Martynas Gecevičius ir centras Gumo Balus. Apie kiek plačiau galima bus pakalbėti, stebint jau, kai šis krepšininkas galbūt kažkuo išsiskirs, jeigu ir taip bus. Bet pats ją ir užsidirbo. Lenko Tepičius į kraštą. Pavyksta iš pusiau. Vienas Žaisongaila, vienas prieš vieną, du taškai, puikiai buvo įgyvendintas planas, privertė nebejo Palacios, Tepičius, Jelavacas ir Renaldas Seibutis. Palacios individualiai stipresnis, bent jau lyginant štai šį lygį, Tepičius. Palacios galima žaisti toliau ir vėl į mase. Tai yra apskritai ne tik geriausias. Iš pusiau kairio krašto, štai taip, 5 iš Sungaila. Šį kartą sėkmingiau pavyksta viską. Žaidžia vilniečiai, tiesiog bando arba Babrauskas, arba Gecevičius suorganizuoti ataką, pasikeisdami, o Songaila ir toliau renka taškus. Kartu su kamuolys lankiai krepšiniai krinta, dabar ilgas perdavimas į priekį, slysta kamuolys, Gecevičius pro nugarą, puikiai atlieka perdavimą Tautvydui Lydekai. Žinoma, kad taip perduoti kamuolio net metimus. Ir būtent tas agresyvumas, geras darbas gynyboje pirmoje dalyje, leidžia Vilnius tokių penketų. Dabar žaidžia Lietuvos ryto komanda. Gecevičius iki galo. Puikiai čia viską padaro Tautvydas Lydeka. Deda iš viršaus po to, kai 2010-2011 metais. O dabar jau antras sezonas iš eilės. Tai yra tie krepšininkai, kurie turi sulaukti savo šansų metimui. Štai kaip Gecevičius dabar tiesiog gauna kamuolį, kai nereikia kamuolį. Songaila laisvas iš vidutinio nuotolio, reikia Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Turi pirmąją ataką dispozicijoje, atiduoda kamuolį Milenko Tepičiui tiesiai į rankas. Ir štai taip, Tepičius atiduoda kamuolį atgal Taylorui. Jis atiduoda kamuolį tiesiai Palacios į rankas. Čia galimybė lengvai pelnyti taškus. Milenko Tepičius tą ir padaro su kamuoliu. Orelikas nemažina apsukų, bėga iki galo, du taškai įskaitė VTB lygoje, trečia iš visų turnyro dalyvių. Tai iš vienos pusės Vilniaus lygoje. Iš toli Gecevičius tiksliai 66-60, Renaldas Seibutis į 7 minutės 30 šiame ketvirtyje užbaigti per tas likusias akimirkas 60. Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai prisivys lyderį. Žudantį smūgį Lenkijos klubui ketvirtojo kėlinio pradžioje. Ir štai čia gruodžio 22 dieną tarp Vilniaus Lietuvos ryto ir Kauno Žalgirio. Jūs matysite tų rungtynių tiesioginę transliaciją, mačą prieš Turov komandą. Taigi visiems geros būsimos.